Namai darbas, darbas namai. Praktiškai nekeliaudavau su traukiniu, bet dabar atsirado darbas Vilniuje, atsirado proga keliauti, tai pagrindė tiktais darbai. Labai dažnai atsiranda tas laikas, kuomet galiu pasiklausyti kažkokių podcastų, kažko tokio, kam galiu visiškai smegenis išsijungti, tiktais palikti ausis ir klausytis. Tai iš tikrųjų didelis pliusas yra. Na, kad tokių kaip ir įsimintinų pažinčių ar įvykių pačiame traukinyje nelabai, bet man tiesiog patinka pačios kelionės, grožėtis Lietuvos to tokia vista. Atodūsis. Kadangi keliauju darbo reikalais, darbas padengia bilietą, galbūt ne tiek pati kelionė, kiek pačios progos kažkur nukeliauti. Vos tik tais atsirastų proga, visuomet būtų smagu išvažiuoti kažkur.